Matau tave. Taip vadinasi šokis, kuriuo atidarė šios žavios šokėjos mūsų jau, jeigu neklystų, 8-ąjį gerumo angelą. Tai akcija, gerumo akcija, į kurią mes sukviečiam visą mokyklos bendruomenę, miestelio, visus prijaučiančius gerumui, dalinimui į gerumu, ir šiandien malonu matyti tokį nemenką jūsų būrį. Tada, kada vyko paskutinis gerumo angelas, pinigai buvo renkami, aukojami mamų unijai. Kas nežinote, tai paramos ir labdaros fondas, kuris rūpinasi kiekvieno Lietuvoje vaikučiu, kuris susirga onkologinė liga. Taip, kad ir šiandien pinigai bus renkami mamų unijai. Ir šiandien važiavau ir taip mintise ir mašina įgrojo tokia daina, kiekvienas nori mažo stebuklo, kiekvienas nori laimingos pabaigos. Tokie žodžiai, ir kažkaip pagalvojau, kad tikrai mes ir patys norim labai, kiekvienas iš mūsų daug tų mažų stebuklų, ir ypač tas noras aplanko prieš kalėdas. Taigi šiandien padarykime, gal nebūtinai mažą, gal šiek tiek ir didesnį tą stebuklą, susikurkime savo širdyse ir kiek galima daugiau paukokite. Toks yra ir mūsų šio vakaro tikslas – surinkti kuo daugiau pinigų mamų unijai. Taigi, aš nieko nelaukdama ir noriu pradėti. Ačiū gal šokėjams, su mumis buvo čia sėdėti dabar, žinokit. Kurgi mūsų aukciono prekės? Ar atsimenat, kaip vyksta aukcionas? Gražiai. Aukcionas vyksta gražiai ir aukcionas prasideda visada nuo 1 euro, o jau jūs keliate. Kiek norit, tiek keliat per kelius eurus, bet mažiausias statymas, tai gal tebūnie kiek? 1 euras ar 5? 5, gerai. Tai pradinė kaina 5 eurai ir kaip kelininkų žiemą užklumpa netikėtai pirmus visus šiemet, kepurė mūsų mokytojos auksarankės Vaidos Norvaišienės mėgsta. Kepurė, pradinė kaina 5 eurai, kas siūlo daugiau? Nieką mausis nešalo? 5 eurai. 10. Rankas kelkit gerai, kad matytumėm. 10. Kas siūlo daugiau? 15 eurų. Kepurė eina ratų, tiksliau, Augustina ir neša. Taip pat galite apžiūrinėti. 15 eurų. Ar yra siūlančių daugiau? 15 eurų vienas. 15 eurų du. 20 eurų. Na, 20 eurų daugiau nebus. 20 eurų vienas. 20 eurų du. 20 eurų trys. Kepurė parduota. Prašom įteikti kepurę, kad jis ten ją nusipirko. Gerai, ir toliau žiūrėkime, ką mes turim daugiau. Antrasis aukciono daiktas, tai yra žaisliukų rinkinys gamintas Benjamino mamos, 7 B klasės mokinė. Ypatingi žaisliukai, gal nelabai yra spėsite iš ko pagaminti. Rankų darbo, 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 5 eurai. 10 eurų. 10 eurų. Yra siūlančių daugiau? Tyliu visi. Gerai, jeigu 15 ir 15. 15 eurų, na. Gerai, 15 eurų. Vienas, 15, 20 eurų. O kas? Čia bačiūnų sako. Ai, atstovauju. Supratau. Gerbiamas mėlė klausimas, pakankamai idėjo. Gerai.
daugiau. 20 eurų vienas, 20 eurų du, 20 eurų trys žaisliukai iškeliauja į Pasvalį. Taip, trečiasis aukciono daiktas, tai yra susidedantis gal ne taip ne daiktas, bet prizas susidedantis iš dviejų daiktų. Tai yra mokytojos Rūtos Garbštienės kepta duona, naminė, gardžiai kvepianti ir Astos Stanislovaitės labai stebuklinga maža dėžutė. Žinokit, buvau pravėrus, tikrai labai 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 gražus, ten slepiasi kalėdom dvelkiantis daiktelis. Taigi 5 eurai, kas siūlo daugiau? 10. 15. 20. 20 eurų. 25. 30. Va, prasidėjo jų dvikovas. 30 eurų. 30 eurų vienas, 30 eurų du, 35, 45. 45, nematau daugiau rankų, 45 vienas, 45 du, 45 trys, parduota! Taip, ką mes turime dar? O dar dabar mes turime šeštos klasės mokinės. Arnėjos Arcimavičiūtės tapytą paveikslą. Labai labai graži žiema. Ne, Čiučiarnios kaip. O. Pasiklydom per trijų paveikslų. Kurį čia turim? Arnėjos. Arnėjos medis. Gerai. Šiek tiek susimaišė, bet nieko baisaus. Tai yra, kaip ir sakiau, šeštos klasės mokinės Arnėjos tapytas medis. 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 10 eurų. 15. 20. 25. 30. Tėvai jau nebedrįsta rankos kelti. 30, na. 30. 30 eurų vienas. 30 eurų du. 35. 35 eurai. 35. Na, rankos. Ne, daugiau rankų. 30. Bet pažiūrėkit, koks medis. Čia dar nesu... Čia reiktų, kad pačios Arnėjos jinai paaiškinti, ką jinai čia gražaus nupiešė. Labai 40 buvo per tą laiką ir išgirdau 40. 50. Kas drįs paprieštarauti sumai 50? 60. 70. Va, dailės mokytoja pasakė, verta 100, taip kad keliam. 70, kas daugiau? 100 vertę gali ir su metais išauginti, taip sakant. 80. 90. Na. 90. 91. 92. 93. Tėvams kainavo dukros menas gan brangiai, brangiai sakyčiau. Jokauju, aišku, iš tikrųjų tai didelis darbas, ir tikrai per vieną dieną nėra nupiešiamas, nenutapomas toks gražus paveikslas.
Gerai, ir dabar šio etapo paskutinis aukciono prizas yra 6 poros megztų kojinyčių. Kur tos mūsų megztos kojinytės? Jas aukcionui paskyrė Kristina Paliulienė. Tai va, labai gražios kojinytės. 5 eurai. Įsivaizduojate iš 5? Už 6 poras, tai 5 eurai. Kas siūlo daugiau? Kas siūlo daugiau? 10. 10 eurų. Na, kas pasiūlys daugiau 10 eurų? 20 eurų. 20 eurų. Nu, pagalvokit, kas aplink, vat, turi daug tokių mažų vaikų, galėtumėt kalėdom padovanoti daug šiltų kojinių. 20 eurų. Ar yra kas siūlo daugiau? 25. 25. 30. Čia jau paskaičiuojat, kam kiek tų porų reiktų, tai turbūt gal ir sudalinsit. 30 eurų. Na, 30. Nebus daugiau? 35. Gerai, 35. Bet apvalinam, bus paprasčiau, ką čia dėl 35. Gerai. Na, 35 eurai. Kas siūlo daugiau? 35. Vienas. 35. Du. 40. Sakiau, kad reikia palinkti. 40 eurų. Na, tam kojinyčiau. Visi pasižiūri į savo kojas ir pagalvoja, kad čia tiek nelabai trūktų. Gerai. 40 eurų. Vienas. 40 eurų. Du. 45. 45 eurai 1, 45 eurai 2, 45 eurai 3 parduotas kojinės. Na ir koks gerumo angelas, jeigu jame nėra angelų. Pagaminti angelų pasistengė keramikinių angelų mūsų dailės mokyta Laisvutė Razmienė su savo mokiniais. Taigi šį vakar mes jų turėsim netgi ne vieną. Ir pirmasis angelas. 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 100. 100. 100 eurų. Ar yra dar drįstančių pakelti kartelę? Na, aukcionas, bent jau du dalyviai turėtų būti. Dabar 100 ir 110. 110. 150. Na. Kaip pirmam angelui, aš manyčiau pakankamai. 150 parduotas seniūnui. Norėčiau šitą angelą iš tikrųjų palikti ir tą klasę. Tai jeigu norėčiau. Seniūnas, jums nuokit, yra dosnus žmogus. Jis ką nusiperka ir kaziuko mūgį kėdžių prisipirko ir paliko ir vat angelą. Taip sekas mums su seniūno palikimais. Tam, kad atsipūstume šiek tiek, padarykime pertraukėlę, tikrai prašau pasivaišinkite, ant stalo yra ir kisieliaus šiandien virto darbų kabinete, ir kučiukų, kurių prikepė mūsų gimnazijos mokiniai su Ligita Bieliauskine, taip kad prašom. O dabar atokvėpio pertraukėlį, tai bus trečių ketvirtų klasių šokis linksmėjai viščiukai. Ir pradinukų daina be smegenės.
ačiū šokėjams, kurgi mažieji dainorėliai. Mokytojas sako, gerai, tęsiame aukcijoną. Ir kur dabar žiema šalta, reikia kojinių. Dabar jau šiek tiek didesnio dydžio. Gimnazijoje turime tokių darbščių mokytojų, kurios mezga labai gražias tokias pukuotas, suplotas kojinės. 5 eurai. 10 eurų. 15 eurų. 20 eurų. Na. 20 eurų. Geras kojinės. 25. Tai va, būtent, kad ir maksimui tokių nenupirksi. 25 eurai. Na. 25 eurai. 1, 25, 2, 25, 3. Parduotos kojinės. Gerai, kol kojinės keliauja pas kojinių savininką, kitas mūsų aukciono daiktas yra žaisliukų rinkinys. Taip pat pagamintas mokytojas Vaidas. Pirmokų mokytoja Vaida Norvišienė. Žaisliukų yra maišelių daug, gal kokie 9, gal daugiau neskaičiavau, bet labai mielas rinkinys spalvotas. 5 eurai, kas siūlo daugiau? 15, 20, 20 eurų, 30, 30 eurų žaisliukų rinkinys. Negirdžiau. 35, buvo 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 eurų, aha, neplokit, dar nepardavėm. Na, 100 eurų. 100 eurų vienas, 100 eurų du, jau skaičiuojate 100 eurų trys. Taip, žaisliukai iškeliauja, o toliau mes turime šokių mokytojas, kuri beje ir šiandien paruošė visus mažuosius mūsų šokėjus, Jolantos Preidžiuvienės tapytą
paveikslą, kuris vadinasi Kalėdų rytas. Jis jau pasakys, nustebino mane iš jo paveikslų, labai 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 gražus. 5 eurai, vežiu vis neapsiverčia. 90? 100! 100 eurų. Na, kas išdrys? Bet jūs naikit į kokią meno galeriją, nu ką už tą 100? Ką už tą 100 ten? O čia už tokį paveikslą 100. Na, ar yra drįstančių siūlyti daugiau? 105. Ne, gerai, susilaikot, supratau. Nepasiskaičiavau, gerai. 100 eurų, na, jeigu nėra abejojančių, 100 eurų vienas, 100 eurų du, 100 eurų parduota. Supratau, jau už 10 eurų nebelabai tikitas, ką ir daisykit, supratau. Gerai, ačiū už tą papildomą, nes kiekvienas euras jisai tikrai yra reikšmingas ir euras prie euras susikaupia gana nemaža ir didelė suma. Taip, toliau mes vėl turime keramikinį angelą. Angelas keliauja ratu. Ir 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 20 eurų. 30. 50. 60. 60 eurų. 70. 80. 100. 100 eurų. Taip ir turbūt. Na, 100 eurų. Mokta, o kaip čia su angelais? 100. Gera kaimai? 105. Kiek duoda, tiek jums? 105, girdžiu, 105. 110. Ar pasiūlys kas nors daugiau? 110, 110, 1, 110, 2, 113, parduotas! Bet šitą sąlygą aš jau įsipratau namo keliausi. Jo, bent vieną reikia namie turėti, aš puikiai jį supratau. Gerai, ir dabar, kadangi žiema, kadangi daug visokių ligų ir virusų ir visa kita, tai mes pardavime aukciono turime medaus rinkinį. Ingridos ir Kestučio bilimų bitino medaus rinkinukas. 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 20 eurų. 20 eurų. 25. Na, kas pasiūlys daugiau? 25 eurai. Na, turbūt jisai kažkam ten labai reikalingas. 25, 1, 25, 2, 25, 3. Parduodamas medaus rinkinukas keliauja kažkur ten į galą, kas jau jį ten nupirko, o dabar dėl to traukėlė ir joje pirmų antrų klasių mokinių šokis drugelio širdis ir turime viešnę Rūtą Preidžiūtę, kuri padainuos prancūzišką dainą Si te te la.
Taigi 5 eurai, kas siūlo daugiau?
5 eurai. 10 eurų. 10 eurų. Ar yra siūlančių daugiau? Vienetinė. Rankų darbo. O minkštumo kokia? 10 eurų. Na. 15. 15. 20. Donatui baisiai reikia kepurės. 20 eurų, na, kam dar labai jos reiktų? Gerai, 20 eurų vienas. Pasimatuot nenori? Tiks. 20 eurų du, 20 eurų trys, parduota. Taip, toliau žaisliukų rinkinys, porą vėl gražių rankų darbo žaislų. Jau ir pirmame etape tokius du pardavėm ir dabar vėl keliauja porą žaisliukų arba dekoracijų, kaip jas panaudos, kaip jas kur pakabins kalėdoms. 5 eurai, 5 eurai, kas siūlo daugiau? 10 eurų. 10 eurų. Na. 20. 20 eurų. Na, ar yra kas siūlančių daugiau? Ypač tie, kurie dar kalėdoms nepasipuošė namo. 20 eurų. 20 eurų. Vienas, 25. Ten mamos tarpusavį dabar konkuruojam. 25 eurai, kas pasiūlys daugiau? 25 eurai. Nematau nė vienos rankos. 25 eurai. O tu nekelk rankos tenai, nes neįsidėjai piniginės. 25 eurai. Vienas. 20. 30. 30 eurų, na, 30 eurų vienas, 30 eurų du, 30 eurų trys, parduota. Taip, o dabar turbūt turim pačių mažiausių mūsų darželio vaikučių pagamintą dekoracijų žaisliukų tokių rinkinį, netgi su palinkėjimu. Taip, kad prašom įsigyti. 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 20 eurų. 20 eurų. 25. 25 eurų. Ir ten tikrai ne vienas, ne du, ne trys. Labai gražus tokie. Kaip po 30. 30. Gerai, 30 eurų. 30 eurų keliauja darželio gaminti žaisliukai. Na, 30 eurų. Daugiau ne? 30 eurų vienas, 30 eurų du, 30 eurų trys. Prašom parduotasi. Ir... Taip, mes turime dar vieną keramikinį angelą. Angelas. Labai gražus angelas. Labai angeliškas angelas. 5 eurai. 25. 30. Čia kaip jau 30 šitam šone? 50. 55. 70. 80. 80 eurų. Na jau, kaip čia pasakyti, angelų vertę pakėlė šį vakarą, bent jau iki triženklės sumos. O dabar dar tik 80. Na. Bet aišku, kiekvienam pagal galimybės. 80 eurų. Ar yra keliančių kainą šio gražaus angeliuko?
90. Pasakė Deividas. Taip. 90, na, ar iškelsim mes ir suapvalinsim? 100. 100. Iškėlėm. 100 eurų. Deividai, daugiau nebesiūlysi? Ar nebesiūlysi? 100 eurų. 100 eurų. 1 100 eurų. 200. Kiek? 110. Tik ką sakai, kad nebeturi. Perskaičiavom. Gerai. 110. 110 eurų. Gerai. 101. 102. 103. Iškeliauja 10 klasės mokinių prie stalo, ten turbūt Deividas už tą buhalterį, tai jis jį atsiskaitys. Gerai. Taip, toliau jau merginos rankose pranešmeida labai gražus, labai kruopštaus, daug darbo reikalaujantis mūsų darželio auksarankės Astos Stanislovaitienės sukurtas albumas nuotraukoms. Pradinė kaina tik 5 eurai. 10. 20. 25. 30. 30 eurų. Na. 35. 40. 40. Žemyną mamai perkit. Gerai, 40 eurų, na, tai, kad žinokit, niekur nenusipirkti, niekur. 45. 50. Ar drįsite kelti kainą? Ne, nebegrįsite. 50. 52, 53 žemyną perka, tik neaišku, ką, visai 7 A klasės turbūt. Taip, kągi dar mes čia turim. O, labai geras daiktas, žiemą reikalingas, naudingas ir tinkantis, tai yra paukščių lesiklėlė. Tai yra taip pat vienos iš mokinių mamos, Kristinos Paliulienės, darbas. 5 eurai. Kas siūlo daugiau? Kiek? 20. Galvokit dabar namie, paskalio įsikla nekabaliuojama. 20 eurų. Ar yra siūlančių daugiau? 25. 30. 30 eurų lesiklėlė. 30 eurų, na. 30 eurų. 1. 30 eurų. 2 ir 30 eurų. 3. Parduota. Atsitanka. Keliauja pas Viktorą Sanfroidą. Ir ką? Laikas vėl mūsų pertraukėliai ir dabar trečių, ketvirtų klasių šokis rock'n'rollas. Galite ir jų šiek tiek pakeiti nuo kėdžių ir taip pat Edvino 7 B klasės mokinę muzikinis kūrinys klarnetu Love Story. Taip. Drop me out into the streets, I made it way.
ačiū prieš tai iššokusiems mažiesiems. Na, o mes tęsime aukcioną, kuris jau ir įpusėjo. Taigi, ką turim toliau? O toliau mes turim turėti rinkinuką dar trečiai mažų žaisliukų. Ar turim? Turim. Taip, kad pradinė kaina labai labai tradicinė. 5 eurai. 10. 10 eurų. 10 eurų. Ar yra siūlančių daugiau? 20. 20 eurų. 30. 30 eurų. Kažkas labai nori tų žaislių. 30 eurų. 1. 30 eurų. 2. Ir atkeliauja žaisliukai pas Loretą. Taip, prašom. Taip, turim dar vieną porą, jau jeigu prieš tai vyrai labai jaudinas dėl tokios ryškios violetinės, tai čia tokia labiau gal vyriška spalva, tokia įmėlinumo, elektrinė, net nežinau, kaip pavadinsim, taip nepagadinsim. 5 eurai, kam reikia kojinių? 5 eurai. Kam šalą, direktorių nešalą kojas? Seniau mišą, bet ne, nesakė visi, jau pasakys. 10 eurų. 10 eurų. 10 eurų kojinės. 10 eurų. 1. 10 eurų. 2. 10 eurų. 3. Meras perka kojinės. Taip, kojinės nupirktos, o dabar mes turime tokią prekę, kurios rankomis šiuo metu neapčiuopsime ir jokio daikto neįteiksime, bet tai yra, žinokit, nuostabi pramoga ir bijantiems, ir nebijantiems. Tos pramogos iniciatorius sėdi čia salėje. Taip, kad tai yra naktinėjimai. Kas norite įsigyti naktinėjimus Joniškėlio parke, Joniškėlio dvare, ta pradinė kaina, nu, jokinga, 5 eurai. 10 eurų. Bet žemyną nebuvai? Gerai, ir nebaigiau sakyti, tuos naktinėjimus tiesiog, jeigu įsigysite klasę, tai galėsite keliauti visą klasę. Jeigu ši kompanija, tai su kompanija jums patinkančia, taip kad prašom, 10 eurų, kas siūlo daugiau? 15 eurų. 20. 25. 30. 30 eurų, 35, 40, labai nori 7 ir nori 9, 45, 50 eurų, na, 50 eurų, naktinėjimai, įsivaizduojant kompanijai, nu kas tas 50 eurų? 50 eurų į naktinėjimus pasirinktų laiku. Tik tą mažytę sąlygą, neužmirškite, tenai nei žodžio negalim, kitaip eisit namo. Žemina, atsilaikysim? Gerai. 50 eurų. 1. 60. 60 eurų. 65 eurai. 65 eurų 1. 70. 75 eurų. 80 siūlo mokytoja Ilona. Ir 85 prieštarauja Žemyna. 90. 95.
Šimtas eurų naktinėjimai. Šimtas, na, kas daugiau? Kas pasiūlys daugiau? Šimtas eurų. Žemynas paskutinis. Šimtas penki. Na. Šimtas dešimt. Šimtas dešimt. Oho. Oho. O iš kieno kišenės ten pirksit tuos 110 neorganizatorius naktinėjimų? Ai, nežinau. Ai, atsikėjau. Gerai, supratau. Klasė 7A nori labai labai naktinėjimus. 110. Ar yra kas pasiūlys daugiau? Jako, visi žiūri, sakai, žvilgsnys. Gerai, 110. Vienas. 115. Sunervino Džemino. 115. Kas siūlo daugiau? Kova, tokia dvikova. Vyksta dvikova tarp dviejų damų. Na, 115. 115. Vienas. 115. Du. 115. Trys. Parduota. Taip. Turim dar vieną angelą. Taip. Turime angelą. Čia galbūt yra angelas žvakinė, nes yra tokios kaip ir ertmės kilutės. Apačioj padėsit žvakę. Angelas nuostabiai švies. 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 30. Galia girdžiu 30. Kas siūlo dar daugiau? 35. 35. Na, ar yra siūlančių? 100. Ką jūs į tai? Nieko. 100 eurų. Ar dar yra drįstančių daugiau pasiūlyti? 100 eurų. Vienas. 100 eurų. Du. 100 eurų. Trys. Angelas žvakidė atitenka Sigutei. Taip, turime dar vieną rinkinuką labai senios duonos ir taip pat prie to rinkinuko Astos daryta kalėdinė dekoracija mažytė. 5 eurai šio rinkinuko, kas siūlo daugiau? 20. 30. 30 eurų. 30 eurų. 35. 45. 45. Na, kas pasiūlys daugiau? 50. 50. Kelio trankas. Dvi čia tą aukcioną pasukam. 50. Kas daugiau negu 50? Nie. Na, tai ką, tradiciškai. 50. Vienas. 50. Du. 53. Parduota. Nusirko antroką. Na, Daiva. Taip, o dabar yra pora tokių didelių prizų. Tai yra dvi kėdės. Jos yra atnaujintos. Tai yra devintokių Mantvilės ir Oksanos projektinis darbas. Senų kėdžių atnaujinimas. Tai merginos tas dvi kėdės perdažė ir pervilko gobeleną. Dvi kėdės, tik 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 10. 40. 40.
dvi kėdės, nu tik po 20, įsivaizduojat? 40, na? 41, 42 ir 43 parduota Ingai. Taip. Kėdės iškeliauja. Va, prašom, padidinkim jūsų. Galbūt dar kas norės prisėsti prie jūsų stalo. Ačiū šiam sykui, kaip sakant, tam kartui dabar ačiū. Ir toliau mes keliaujame su muzikiniais kūriniais. Ir tai yra Rūtos daina Skrydis. Ir taip pat šeimininis Eurikos ir Edvino brolio ir sesės kūrinys. Muzikinis momentas.
Ir kita aukciono prekė yra garnytės darytas žaisliukų rinkinys. 5 eurai. 5 eurai. 20. Kas siūlo daugiau? 25. 25 eurai. 30. 30 eurų. 30 eurų. Na. 30 eurų. Žaisliukų rinkinys. 30 eurų. Vienas. 30 eurų. Du. 30 eurų. Trys. Parduotas. O toliaugi mes turim labai nuostabų, labai minkštą, taip pat gimnazijos auksarankės. Mes visi ją gerybiškai, gražybiškai, malonybiškai vadinam sesutę. Audrutė, Audrutės kūrybinis darbas, tai yra minkštas angelėlis, pradinė kaina 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 5 eurai. Nuostabi ne tik kalėdų, bet apskritai namų dekoracija. 5. Tik 5 eurai. 10. Čia pasiūlė 10 vienu metu darai. Na, tai kuris daugiau pasakysiu? 15. 15 eurų. 20. 25. 25 eurai. 25 eurai. 30. Gerai. 30. Na. Tokia irgi dvikova. Nieks trečias nesikiša. 30 eurų. 30, taip. 30 eurų. Vienas. 30 eurų. Du. 30 eurų. Trys. Parduotas angelėlis. O dabar atkeliauja indelis kūčiukų. Indelis yra dekoruotas 7-tokių dekupažo technika, o kūčiukų, kaip aš ir jau sakiau, prikepė mokytojas Ligitas, vadovaujami mokiniai. Ten ir 10-tokai kepė, ir 6-tokai, ir turbūt 7-tokai įvairiai ten kepė. Taip kad kas norite kūčiam pasiruošti, o ką ten kūčiam? Neišstovės jie iki kūčio, aš jau spėjau. 5 eurai. 25. 25 eurai. Na, ar yra kas siūlys daugiau? 30. 30 eurų. Kūčiukus suvalgysite, indelį dar panaudosite. 30 eurų. Na, 30 eurų. Vienas. 30 eurų. Du. 30 eurų. Trys. Parduota. Taip, turime dar vieną nuostabų angelą. Sėdinti ant tokio labai gražaus kamuoliuko. Taip pat ne tik skulptūrėlė, bet ir nuostabi žvakidė gali būti 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 30. 30 eurų. Kas pakels kainą? 30 eurų. 50. 50 eurų. 70. Na, 70 eurų. Tai po kiek čia šiandien angelai buvo? Po kiek? Na, po 100, sakė mokytoja. 70, dar iki 100 kiek ten trūksta šiek tiek.
Bet tai nesvarbu, kam kiek išeina ir dabar didžiausia kaina yra 70 eurų. Aišku, man norisi kuo daugiau, o jums tai suprantamai pagal galimybės. 70, 80, 90. Jums, gerbamas mėlė, daugiau nebeidėjo, kolega? Šimtas. 105. Ir va, taip nejučiamis mes vėl perlipom 100. 105 eurai. Angelėlis ant akmenėlio, ant ko? Mokyta, jūsų čia darbas. Va, angelėlis ant sniego kukulio, tokia skilėta. Taip, 105 eurai, ar yra siūlančių daugiau? 105 eurai. Vienas. 105 eurai. Du. Ir mokyta Rūta jau skaičiuoja 105 eurus. Na, o dabar, kad dar labiau pajusti namuose, pajustumėte tą kalėdinę šventinę dvasę, tai jūs galite įsigyti dar vieną gražią kalėdinę dekoraciją. Astos Stanislavaitinės gaminta, šį kartą poroje neina kartu su duonele, bet yra viena maža graži dekoracija. 5 eurai, kas siūlo daugiau? 25, taip? Pakelkit ranką, kas pasiūlė, nelabai pamačiau. A, Donatas, gerai. 25 eurai, kas siūlo daugiau? 25 eurai. Tiek 25. Gerai. 25 eurai. Vienas. 30. Gerai. 30 eurų. Vienas. 30 eurų. Du. 30 eurų. 3. Parduota direktorius perka dekoraciją. Ir irgi taip pat tom atnėjančiam šventėm, žinokit, kad sukurtumėt namė jaukumą, yra nuostabus nuostabiai gražus 7 A klasės mokinio Domanto močiutės siūtas gamintas nykštukas. Tik 5 eurų. 30. 40. 50. 70. Nykštukas. Ar yra prieštaraujančių 70 kainai? 75. 80. 90. 90. Bet kaip skiriasi emocijos žmonių, kas ramiai, kas susinervinęs. 105. 105 eurai. 105 eurai. Na, 105 eurai. Žemynos paskutinis, taip sakant, siūlymas. 105. Vienas. 110. Na, galvokit. 110. Bet žinai, aš su juo pasakysiu, netgi ir pašokti apsikabinus galim, jis toks mielas ir rankas, kad tiesiog. 110. 110. Vienas. 110. 2. 113. Parduota. Ai, jums šitą gyrėčių pasiūlės? Ai, net, tai gerai. Mums tik, bet žinau, be gražos. Neatmesim. Tai kol kas 110.
iki bankomato reiktų? Ne, aš pasilieku kitiems. Ai, supratau. Gerai, ačiū. Va, tikrai, prie šio stalo neveltui kėdės ir nusipirkote, nes tikrai žavo, kaip čia pasakyti, gyventoje kartu pasisadinat į kompaniją. Gerai, o dabar vėl mažytė pertraukėmė ir joje Rūtos daina Ten Help Falling in Love ir 5-7 klasių vaikų šokis, merginos. Thank you.
Na, o dabar laikas paskutiniam aukciono etapui. Likę tik 5 daiktai. Ir kas dar norite kučiukų? Taip pat dėžutė dekoruota ir pilna sklidina kučiukų. 5 eurai. 20. 25. 40. 40 eurų. 40 eurų, na, kas pasiūlys daugiau? 40 eurų. Vienas, kas pasiūlė ragatono, tas ir laimės. 40 eurų, du. Ne, apsišaugiau, 50. 50. 60. 60 eurų. 60 eurų vienas, 60 eurų du, 60 eurų trys. Parduota mūsų nebomai. Taip, kągi turime dar? Dar paskutinę progą turime, kas norite paragauti duonos. Taip pat rinkinukas duona ir kalėdinė dekoracija. 40 45 50. Mokyta Rūta, jeigu tokiom kainom, tai galėtumėt kasdien priimat užsakymus. Gerai, 50 vienas, 52, 53, parduota, išsipildė rinkimų svajonė. Taip, aha, labai graži, stilinga kalėdinė dekoracija, tai yra 7 B ir 2 A klasės mokinių Jorinto ir Amando mamos Daivos darbas. Saldi skribelė. Tai ne tik dekoracija, bet ir yra pilna sklidina saldumynų. Taip kad 5 eurai. 20. 30. 30 eurų. 35. 40. 50. 55, 60, suvalgysit ir pasipuos galėsit, 60, taip, 60, ar greičiau skaičiuoti, tokios gudrės, nu gerai, 60, vienas, 60, du, 63, greičiau suskaičiavau, jūs tenka skrybėje kalbė. Ir dabar jums pristatyti, parodyti atkeliauja Rugilės Černiauskaitės tapytas paveikslas. Žiemos vaizdai, nuostabų žiemos vaizdai, 5 eurai. Kas siūlo daugiau? 10. 40. 40. 40 eurų. Na, ar daugiau kas pasiūlys? 40 eurų. 40. Vienas. 42. 45, kažkas ten iš galo. Siūlo 45 eurus. 50. 50. 50. Vienas. 50. Du. 53. Parduota.
labai gerą mūsų aukcioną užbaigsime angelų, tikrų gerumo angelų, kuris gali papuošti jūsų namus, jūsų ofisą, jūsų stalą, jūsų klasę, bet ką. 5 eurai. 10. 50. 50 eurų. Na, ar yra siūlančių daugiau? 50 eurų. Paskutinis iš paskutiniųjų angelas šį vakarą. 50 eurų. Vienas. 50 eurų. Du. 60. 60 eurų. Na, skaičiuoju. 61. 62. 63. Parduota. Aš tikiu, kad šį vakarą čia suaukota suma tikrai bus perkopusi tą tokį skaičių, nu, pavadinkim, kuklų 1000. Tikiu, kad bus daugiau, nes ir paskutinėme gerumo angele, kada turėjom prieš kiek, prieš 3 metus, buvo berods gal 1200. Taip kad reikia ir suskaičiuoti, kiek šį vakarą jūs į tą dėžę paukojate. Dar galbūt merginos praneškite dėžutę, gal kažkas tiesiog turėjo mažiau negu šitas visas prekes šį vakarą kainavo. Ir gal tiesiog kažkam dar norisi įmesti kažkokį pinigėlį, o tuo tarpu, kol jūs mesit pinigėlius ir kol mūsų merginos juos čia suskaičiuos, aš noriu pakviesti Rūtą, ir kuri mums padainuos porą dainų. Tai yra, kokios dabar čia, tos Rūtos dainos, Rūta Arkit ir Snow is Falling. Waves and all the cracks, lost the power.
darbuotojas. Tikrai, ko paprašėm, ko buvo jie paprašyti, tą padarė. Ačiū visiems prisidėjusiems prie šio renginio organizavimo. Taip pat aš noriu padėkoti visiems tiem, kurie šį vakarą pasidalino savo nuostabiais kūrybiniais darbais, kulinariniais šedevrais, meniniais, visais, kuriuos jūs čia šiandien labai puikiai, tikrai gan aukštom kainom išpirkote. Taigi, ačiū. Ir simboliška, kad šį renginį mes pabaigsime dainą. Ai, bet prieš dainą reikia pasakyti kiek, ne? Tai noriu pasakyti, kad šį vakarą toj gražioj popieriniai dėželiai yra surinkta ir bus pervesta mamų unijai. Na, kas atspės kiek? Pusantrą? Tūkstantį? Pasidžiaukime, mėlėjai, nes šį vakarą ir dar prieš tai piragų diena, kai buvo užmiršau paminėti, visi vaikai kepė piragus ir čia aktų salį juos pardavinėjo. Tai vat, kai kurie šiandien už tuos surinktus pinigus pirko daiktus, kai kurie tiesiog įdėjo į šią dėžutę.
Tai šį vakarą surinkta, tiksliau surinkti 2311 eurų ir 50 centų. Ačiū, tikrai, tikrai nuostabi ir ženkli suma tiems, kuriems tikrai tie pinigai yra reikalingi. Ir ką, simboliška, bet mes gerumo angelą, šią gražią pavasarę, popietę, kaip ją pavadinsime, baigiame dainą kūriniu, kurį atliks mūsų gitaristai su Giedrium prieš akį, Angelas Nakty. Galbūt kažkas prisimins šią dainą, jinai tikrai gerai žinoma. Švenčių
Buvo 2 metų pertrauka gerumo angelui. Aš tikiuosi, kad mūsų virusai nebeužpuls ir mes susitiksime lygiai po metų šioj salėj jau 9 gerumo angele. Dar kartelį, ačiū visiems atėjusiem, pabuvusiem kartu, aukojusiem, pirkusiem ir pasimatuokite gerumo sparnus. Jie yra įeinant į salę. Man atrodo, kad jums visiems tie gerumo sparnai ypač šiandien nuostabiai tinka. Ir aš tikrųjimai Vaidai. Žinokit, šiandien sėdėjome čia ir džiaugiamės. Iš tikrųjų, kalėdų metas mes pripratę, kad tai gerumo laikas. Bet iš principo, mokykloje jaunimas, jų tėveliai, kaip krūvon saina ir tokį angelą, nenusistebėjau, mes su direktoriumi visi fotografavome ten už durų. Mums teko tik po vieną sparną. Bet, jūsų daug čia angelų. Rytoj bus merų labdaros vakaras. Mes aukosim, rinksim lėšas gelbėti vaikus organizacijai. Ir Danieliai, turbūt laiką štie skaitėte apie jį. Neperseniausiai Pasvalio Rotary klubas surinko 9000 eurų tam, kad kariui ukrainiečiai 85 metų gimimo netekusiam rankos galėtume padaryti protezą. Gerų žmonių tarp mūsų iš tikrųjų labai daug. O šiandien, šitam vakare, viens gerumo angeliukas visą laiką priekyje bėgioja. Štai, jis stovi šalia manęs. Leiskite jam įteikti šitą gėdytę. Ačiū iš tave. Ačiū. Ačiū visiems. Dėkui, bėgit matuotis sparnų ir iki susitikimo.